Galvojom, kad norėjom ir kad tas 21 taškas būtų, bet iš tikrųjų gal pasimėtėm truputį, nes pradėjo spausti, dar sudvėjojom ties polimu, pradėjom ilgesnės atakas rengti, bet kažkaip nesigavo ir pasipylė klaidos tiesiog ir taip gavos, kad ir gynybai buvo nesušnekėjimo, tai tokio, tai ir tiesiog ir išbarsim tą persvarą. Negalėjo būti, pavyzdžiui, tam tikras ir atsipalaidavimas, nors aišku, komandai reikėjo to didelio pranašumo, bet galbūt kai kurie žaidėjai tiesiog apie tai nepamąstė. Aišku, galėjo, gal tas atsipalaidavimas truputį gal ir buvo jo, bet kaip mes čia žaidžiam 7-8, iš tikrųjų, jau gale varžybų to keitimo trūksta, tai iš paskutinių jėgų gal toks ir nuovargis jau gale jautėsi. Pačiam individualiai geros rungtynės, 18 taškų, taip pat ir na, momentais net ir sugebėjai patempti tą komandą, kaip pačiam tas Nevėžio varžovas? Nežinau, kažkaip su kitom komandom kažkaip net lengviau žaisti negu su Nevėžiu, nes Nevėžis labai agresyviai gynasi ir spaudžia visas varžybas, tai iš tikrųjų gan nelengva ir išsimesti ir tą polimą organizuoti. Dabar komanda, kaip galima sakyti, nebloga forma, išgyvena pergalės ir prieš Lietkabelį, dabar Pasvalys, Nevėžis laukia, taip pat ir Dzūkija, turbūt tikslas važiuojantį į Alytų pergalę. Aišku, dabar kaip įsilyginom turnyrį lentelį su Nevėžiu, tai tas tikslas, kaip sakyti, dabar esam geroj formui lipti kuo aukščiau, pasimti visas įmanomas pergalės, tai žinoma, į Alytų važiuosim tik pergalės, bet Alytus dabar tikrai irgi geroj formui, tai nebus lengva.